stop juosta, maršrutas numeris 90, Ryga, antroji dalis. Šio maršruto veikėjai. Rygos technikos universiteto profesorius, architektūros istorikas Janis Krastinis. Colleagues, we should remember about what we are speaking about. We speak only on white boxes with flat roofs and big windows. Latvijos dailės akademijos profesorius Richardas Petersonas. Ir maza aula, ir liela aula. Mes ėjom už lielų aulų. Architektūros istorikė Jolita Kančienė. Na, va čia labai gerai matosi tas pagrindinis fasadas. Ir Latvijos profesinių sąjungų pirmininkas Egilas Baldzienis. Labas rytas. Rygos senamiesčio ir miesto centro ribą ženklina 42 metrų aukščio monumentas, kritusiems laisvės kovose atminti. Skulptorius Karlis Zalė, gimęs Mažeikiuose. 1935. Projektas vadinosi Švitė kaip žvaigždė. Trys paauksuotos žvaigždės simbolizuoja Latvijos regionus – Kuršą, Vidžemę ir Latgalą. Paminklas nebuvo nugriautas nei sovietų, nei vokiečių. Su architektūros istorike Jolita Kančienė keliaujame prie buvusios Rygos politechnikos, dabartinio Latvijos universiteto. Žymaus Latvių poeto ir Latvijos tarpukario veikėjo Rainio bulvaras. Pagrindiniai neorenesansiniai rūmai pastatyti 19 amžiaus viduryje. Tai pirmoji tokio tipo aukštoji mokykla Rusijos imperijoje. Rygos politechnika yra labai tampriai susijusi su mūsų lietuvių projektuotojų išsilavinimu. 19 amžiaus pabaigoj, dar carinės imperijos laikais, kai nebuvo ir Lietuvos universiteto, ir nebuvo Lietuvos nepriklausomybės, kad galėtų lietuviai važiuoti studijuoti į vakarus, tai daugelis lietuvių važiavo studijuoti arba į Rusijos tas aukštasias mokyklas, Rusijos imperijos. Rygos politechnikoj studijavo ir mokslus baigęs inžinierius Feliksas Vizbaras, tai yra pašto, pažangos autorius, ateitininkų rūmų. Keletą metų baigęs Rygos realinę gimnaziją studijavo Vytautas Landsbergis, kuris gyveno su tėvais tuo metu Rygoj. Rygos politechniką baigė Romanas Teikūnas ir daugiau žymių asmenų. Rygos politechnikos institute mokėsi vieni žymiausių Rygos architektų – Paulas Mandelštamas, Eiženas Laubė ar kiti. Pirmojo pasaulinio karo metais universitetas iškeliavo į Maskvą. Po karo dalis dėstytojų grįžo ir 1919-aisiais buvo įkurtas Latvijos universitetas. Prie mūsų jungiasi Latvijos dailės akademijos profesorius Richardas Petersonas. Okay. Why? We're filming. Ah, but it's a very good bag. It's a, sorry, you keep but, an eye. But it's heavy, yeah? It's okay. No, it's okay for you, yes? Okay. Well, let's go. Ir maza aula, un ir liela aula. Mēs ejam uz lielu aulu. Super, gaisa, Marija, nu lieliski. Paldies jums. Nē, viens gais, mēs saprotam, bet šī ir Latvijas universitātes centrālā galvenā svinīgā sanāksmes zāle, bet šī arī ir Latvijā un Rīgā viena no tādām pašām labākajām svinīgākajām zālēm, bet tam es uzreiz varu teikt tā, ka viņa ir izcila akustika. Šeit ir arī ērģeles, kas ir ļoti labā kvalitāte. Tas ir tad, kad mums ik pēc 5 gadiem ir dziesmas svēta, tāpat kā jums Lietuvā. Tad šeit labākie kori sacenšās, kurš iegūs pirmo prīzi, un tad šeit viņi arī dzied, tur viņi arī tur izvietojās. Šeit jūs redzat emblēmas. Tās ir universitātes fakultāšu emblēmas, kuras padomu laikā bija noņemtas. Un šeit vietā atradās padomu simbolika, sirps un āmurs, protams. Vai ne? Šeit tikko atklāju šo aulu, tas bija 1936. Gadā. Šeit bija skulptūras arhitekta Kāļa Zemdegas, kuras atainoja antīkus tēlus, jaunekļi, kas gāja, un tad bija tāda, nu, tāda, nu, tā kā grieķu kaut kāds tāds motīvs, ja?
Bet tad, nu, laikam, ja nemaldos, vai nu teoloģijas fakultāte, vai kas teica, ne, mums kails nevajag augums. Tarpukariu prasidėjo universiteto pastato rekonstrukcija, kurios architektas, modernistas ir konstruktyvistas Ernestas Štalbergas. Buvo pastatyta didžioji aula, kurioje tilpo 1000 žmonių. 1935. Keliaujame toliau. Prie mūsų maršruto jungiasi Rygos Politechnikos instituto absolventas ir profesorius, moderniosios architektūros tyrinėtojas Janis Krastinis. Labą dieną, malonu. Aš sveikiu frozą. Jums tai yra. Kai kuo esmė? Janis Krastinis. Taip, tai dabar prie mūsų dar... Tu Krastinis? Ja. Kančienė Julita. Aš žinau. Ne ožidalo, tokio jūs trečias apsiem. Tak pas mes, eta knižka, tak pažįstami nuo jaunystės. Žinoma, kad bolėje mėnėje žvesnių torsionų. Aš net nežiūrėjau paskui taip, tą knygutę dajau paskui. Kompozicija. Einame čia kur Kalne gatve, prie funkcionalistinio stiliaus pradinės mokyklos. Architektas Alfredas Grinbergas, 1930-ieji. Kad tapo šiais skolas, tad viņas tik arī ļoti kritizētas. Teica, ka tā ir kosmopolitiska, tā ir starptautiska, bez nacionālās identitātes arhitektūra, kurā izaudzinās jauno paudzi, kur būs tāda pasaules klaidoņa, bez kaut kāda latviskuma un vietas apziņas. Tā kā viņai bija sava pretestība. Un, ja salīdzinām, kas notika šajā laikā Latvijā un Lietuvā, tā formālā izpausme, kad Lietuvas galvaspilsēta bija Kauņa, kura strauja apbūvējās, tur tap visvairāk tieši funkcionālismu celtni. Viņi, mēs zinām, tajā laikā nebija Lietuvā, diemžēl. Tad salīdzinot labākos Kauņus vai arī tos arhitektūras piemērus, ko mēs redzam Rīgā, tā formālā izteiksmē liela starpība jau nav. Тогда на четвертый этаж вам надо идти. И мне стало сейчас я предупрежу ее. Jānis Valters, это был, так сказать, строительная такая компания, да. Kā mēs redzām pēc Ventīļa uzraksta, ir Konstantīns Pēkšēns, kas bija santehnisko aprīkojumu izgatavošanas un izbūvēšanas firma, kas piederēja ļoti pazīstamajam latviešu arhitektam Konstantīnam Pēkšēnam, cilvēkam, pēc kura projektiem Rīgā ir vismaz 250 daudzstāvu mūru ēku uzceltas. Bērni vienmēr ir bijuši tādi nedaudz nebēdnīgi, un lai novērstu to, ka kādam ienāk prātā šļūkt par kāpiņu margu lejā, kas var beigties ar nelaimes gadījumu, tad šeit var apbrīnot, kādā izpildījuma kvalitātei ar tehnoloģisku paņēmienu, kas nebija pazīstams, ja pareizāk sakot, nebija plaši izplatīts 30. Gados. Tā ir metināšana, nevis ar skrūvēm, bet sametinot. Ārkārtīgi eleganti ir šis sieta pinums ar precīzi dizainētām visām detaļām. Respektīvi, tas liecina par šī laika gan arhitektūras, gan visas darba kultūras ļoti augsto līmeni. Pagal plano struktūrą, tai čia vat matosi, yra klasių korpusas su koridoriumas su tai kiemą ir salės korpusas, salės atskiras turės. Izteikti artikulēts apjomu kārtojums vienā spārnā ir lielā zāle, otrā spārnā vairākos stāvos ir sakārtotas klases un stūrs ir akcentēts ar torni. Mūsu mokyklose, Kauno mokyklose ir Lietuvos mokyklose yra didelis dėmesys skiriamas
reprezentaciniam įėjimui, na, tam paradiniam įėjimui. Dažniausiai būna plačios durys, laipteliais palipėti. Čia yra visiškai kuklutis įėjimas, visai tik funkcionalus paradinis pagrindinis įėjimas. Na, tokio reprezentatyvumo funkcijos jisai tikrai netlieka grinai utilitarę, tik tai įeiti. Nu va, čia toksai gražus, subtilus elementas, tas balkonėlis. Nu, jo funkcija turbūt ir yra tokia, išeiti ir iškelti vėliavą. Ir panaudotas dar apšvietimas gal jau čia ir šiais laikais, nes šiaip žiūrėt labai nu, tuščia tokia siena, visiškai tuščia. Ir jai reikėjo pagyvinimui kažkokio, tai tokio taškiuko, akcento, razinko. Matom kiemo pusėje vieną atvirą langą. Ir tai yra toksai originalus, man likščiol nematytas sprendimas. Tai varstomoji dalis yra daug aukščiau, kad vaikas neturi galimybės atidarius langą iškristi. Ši mokykla vienas ryškiausių Rygos funkcionalizmo pavyzdžių. Ji traukta į 50 žymiausių Latvijos architektūros paminklų sąrašą. Man patinka paprastos formos, lakoniškos formos, be kažkokių dekorų. Forma turi, graži forma pati savaime graži. Nereikia jos aplipdyti puošmenomis ir kažkokiais dekorais ar kažkur. Tai man pagrindinis grožis yra proporcijose. Kaip dažnai galiu pasakyti paprastą pavyzdį. Paimam dėžę, viena dėžė yra graži, kad ir batų dėžė. Viena yra graži, kita yra visiškai sunki. Tai priklauso nuo jos ilgio, aukščio, pločio ir tai ir tokių paprastų dalykų, kas yra proporcijos. Tai štai modernizme pagrindinis dalykas yra proporcijos. Ir tai mane žavi, kaip architektė buvusia. Šalia mokyklos senasis parkas, Meža Parks. Manoma, kad tai vienas pirmųjų Europoje gyvendintų miestų sodų. Senesnis tik Hempstedo sodas, netoli Londono, prie kurio įkūrimo prisidėjo muilo magnatas Viljamas Lyveris. Mes esame Meža Parką. Visą šioje rejonė pilnybą dominė funkcionalis ir modernas kustības architekt, ko mes te redzam. Tas nav architekt, bet būvinžinieri Kārļa Jansona darbs, ēkts jau 1930. Gadā, un viss pārējās celtnes apkārt tā vai citādi atspūguļo šo ekspresīvo, spēcīgo, izteiksmīgo apjomu salikumu, kas ir raksturīga funkcionālismu modernās kustības arhitektūrai. Tarpukariu čia buvo pastatyta per 100 modernistinių vilų, ir šiandien čia gyvena politikai, diplomatai, teisininkai ar bankininkai. Savā laikā, kad Dokomomo kustība, tas ir Documentation and Conservation of Modern Movement. Neighborhood sites and buildings of modern movement in full content. Vienā no pirmajām konferencēm Deselā publika diskutēja, kas ir modernā kustība, kas ir funkcionālisms. Un tad nīderlandiešu kolēģi, kolēgs, we should remember about what we are speaking about. We speak only on white boxes with flat roofs and big windows. Big glasses around. That's all. Nu, tā bija diezgan vienkāršot funkcionālismu izpratne, bet lielā mērā ļoti labi raksturo. Per antrąjį pasaulinį karą nacijai čia įkūrė koncentracijos stovyklą. Po karo vilos buvo nacionalizuotos ir paverstos komunaliniais butais. Čia pat yra ir atvira estrada, kurioje ir dabar rengiamos dainų šventės. Miesto sode tarpukariu buvo pastatyta ir Kristaus Karaliaus bažnyčia. Architektai Karolis Reisonas ir Indrikis Blankenburgas. Architektas Karolis Reisonas tuo pat metu dirbo ir Kaune. Tarpukariu statė dvi bažnyčias – Kristaus prisikėlimo bei evangelikų reformatų. Bažnyčios Rygoje statyba prasidėjo 1935-aisiais. Architektūra redzamais vertikalo formų uzsvērums un zelmenī šāds pakāpvei ir dalījums. Jo arhitekts jau ir lietuviešiem labāk pazīstams nekā Latvijā. Kārlis Reisons ar pazīstamā Kauņas lielā katedrāle ir savu veidu arhitektūras variants par šo pašu tēmu. Apskritai, bažnyčia yra bazilikinė, reiškia, centrinė dalis yra aukštesnė, šoninė žemesnės. Toks erdvės projektavimas suteikia bažnyčiai daugiau šviesos, nes galima daryti dvigubą švietimą iš viršutinės didžiosios navos ir iš apatinių. Labdien. Kokia šviesi.
ir dvi bažnyčia, ne dėl tų daugybės langų. Ir labai gražiai dabar jisai apsišviečia iš geltono stiklo, rozetės formos langas. Ir vargonai yra, vargonų choro balkonas. Salai tikriausiai yra autentiški, panašu į tai pagal visą jų formą ir stilistiką. Tos aptakios formos tokios banguotos, tarsi atsakas su tom kolonom apvalainom. Rygos ir Kauno bažnyčių statyba nutrūko sovietų okupacijos laikais. Rygos bažnyčios bokštas pastatytas tik prieš 15 metų. Su architektūros istorike Jolita Kančienė keliaujame į tautos namus Bruniniekų gatvėje. Architektai Alfredas Karas ir Kurtas Betgė. Pagrindinis pastato korpusas baigtas 1930-aisiais ir kainavo milijoną latų. Antrame korpuse buvo planuojama teatro salė ir baseinas, bet pritrūko pinigų. Na, šiuo atveju tai matom tokį labai didelį stambų pastatą, tokios solidžios, ramios architektūros. Veržimas į viršų, kurį pabrėžia tas vertikalus ritmas ir pagrindinis tas akcentas yra į viršų dar besikylantis, besistiebiantis bokštelis, akcentuojantis kampą. Čia yra didžioji salė, kuri fasade išryškinta tokiom įgilintais balkonais, na, lodžijom. Čia matom tamsų terasinį granitą, reiškia priešpriešą tiem šviesiem namam, kuriais buvo apstatyta visa Ryga, taip tiesiog urmų žaibiškai. Na, va čia labai gerai matosi tas pagrindinis fasadas, menkai matomas. Na, ateinam prie pagrindinio įėjimo. Šitas granitas, manau, naujas. Šitas akmenėliai nauji, čia vienas lengstis senas. Ir einam aukštų tokių įėjimų, portalų, pro gražias dviverės duris. Štai su kokiais gražiais ornamentukais. Ir ypatingai gražiai įkomponuota rankena su tokiu tvirtinimu. Ir mus pasitinka audimų raštų grindų plytelės. To ornamento sudėjimas gan tradicinis šitam tambūre. Ir toliau vestibiulyje balta juoda kontrastai. Nu, čia turbūt irgi vis tiek kažkoks tai kaip audinys. Tokio nesudėtingo linelio. Kažkoks tai visiškai paprastas važiuo. Nežinau, ar mes čia sutilpsime. O. Labą dieną. Labą dieną. Užeikime į vidų. Mus pasitinka administratorė Antonina Zelenovska ir profsąjungų pirmininkas Egilas Baldzinis. Labdien, esam priecīgs jūs redzēt Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienības namā. Šajā namā ir gara vēsture. Tātad 1928. Gadā namam lika pamata akmeni Jānis Rainis Pliekšāns, tātad mūsu dzejnieks dramaturgs un lielākais gara tēvs, kuram arī Satversmes konstitūcijas autors viens no, kas bija tajā brīdī kultūras ministrs Latvijā. Un tā galvenā doma bija tautas namam bija pulcēt šeit kreisi centrisks, tātad sociāldemokrātus, arodbiedrības, gan dzelzceļnieku savienība, gan kultūras biedrības, gan laikraksts, gan žurnāls kultūras, tātad patērētāju biedrības bija. Čia matome, kad buvo gale didžiulė patalpa, kuri dabar yra pertvarta, va čia, nuo čia prasidėjo ta salė, čia ketvirtam aukšte mes šiuo metu esam, ir čia matom naują pertvarą uždėtą. Na va, kolonų liekanos matosi, kur laikė. Dabar čia planas yra pakeistas, sudalinta viskas į smulkesnes patalpas, kad būtų daugiau kabinetų. Įsimortis puskatis. Da, parašo. Vy palėsimtis puskatis na toje tašą, aš jis priziriu, atkūrėjom tam. Turėklai, nu matom, tokie labai visiškai paprasti, net sakyčiau,
nesaugus, nu, vaikučiai įleisti negalima būtų į būrelius šituose tautos namuose. Nes yra tik tai du visiškai lakoniškos juostos stripai. Įdomiai išdėstyti langai, apatinis langas atitinka pirmą aikštelę, paskui čia pakilimas į viršų, antrą aikštelę. Ir taip ir fasade, tai įdomi tokia kompozicija, nemonotoniška gaunasi. Jis nuėjo paklausti leidimą, nes ten kažko... Da. Va, duris tikros, autentiškos, čia matosi. Gal tie stripukai ir nauji, ne, jie tikriausiai irgi seni. Duris dar su šoniniais stiklais, va, labai neblogai atrodančios. Štai didžioji salė, nu, tokia pati, kaip pagal planą, tai ir ketvirtam aukšte, kur žiūrėjom, kur, sakiau, pertvaros sudėtos. Pakankamai aukšta ir pakankamai šviesi iš visų trijų pusių yra erdvus langai. Na, čia matome, jau čia grindis, parketas, tai autentiškas, jau plačių didelių lentų. Ai, čia trejos durys iš foje į tą patę patalpą. Trejos, vienos centrinės ir dviejos iš šonų. O dabar einam balkoną pažiūrėti. Praktiškai vat. Prašau. Iš salės išėjimas į balkoną, į gatvę. Vienas balkonas, tai va, antram aukšte, kitose nei viršūnėje pačioj nėra. Čia galima ir mitingus rengti, sakyti kalbas. Taigi pas mus irgi nuo muzikinio teatro balkono, nuo karo muziejaus laiptų. Ir visur, ar žiūrėti demonstraciją, sakydavo kalbas, kai mitingas koks nors vyksta. Dar tokios gražios detalės, tie lubų plafono padai profiliuoti, kurie va taip tokių zigzagų keliauja. Atsikartoja tie profiliukai šitų durų apvaduose staktuose. Ir aukštos durys ir apskritai labai aukšta patalpa, labai aukštas koridorius. Kvepuoja autentika. Tas, matyt, neturėta pinigų ir jinai neremontuota ir todėl čia daug visokio tiesiog viskas, va, nors ir nubirėję, nurūkę, nukritę, tačiau anų laikų dvasia jaučiama tokia. Langai išlikę netgi, štai rankinėlės išlikę. Na, kylam į patį viršų, į priekinės dalies, tą bokštinę dalį. Pasižiūrėsim, ten kažkokia aikštelė gal yra. Jau į palėpę įėjom. Nu, ir tau žapė čerdak. Da. I tada. Oi. Na, čia dabar yra foto studija. Jau čia bokštas, jau čia visai bokštelis, jis jau kyla, na, čia yra kas šeštas aukštas, septintas. Ir matom aplinkinių namų stogus. O ten į viršų. Tarpukariu Latvijoje buvo sąmoningai naikinama vokiečių kultūra ir statomi ideologiškai teisingi monumentalizmo stiliaus pastatai. Iš to meto spaudos. Mūsų statybų darbas privalo konsoliduoti latvišką tautinę dvasę. Prezidentas Karlis Ulmanis, 1936. Iki 1918 Latvijai neturėjo savo valstybės, todėl į kaimynų lietuvių senas valstybingumo tradicijas žiūrėta gana pavydžiai. Tačiau Riga visuomet buvo svarbiausias viso regiono miestas, savotiška Baltijos sostinė. Lietuva ir bijus karalystė. Lietuva ir katoliska zeme. Lietuva vienmēr ir bijis atsevišķis tas vēstures gājien.
lietuvieši vienmēr ir bijuši tādi nu, pašapzinīgāki. Lietuviešiem ir viņu Mindaugs un Jageloņi un visi, ja, latviešiem nav šīs vēstures, tāpēc mēs uz lietuviešiem skatāmies drusku varbūt nu, greizsirdīgi, jo jums ir bijusi sava karaliste un mēs arī gribētu karali, varbūt, bet mums tāda nav, jo mums vēsturē tāds nav bijis. Šis maršrutas baigtas. Kitas stop juostos maršrutas – Jūrmala. Lietuviešu televīzija. Mēs braucam te pa ķemeriem, šo to filmējam. Ņemot vērā, ka tā ir būvēta no koka, akustika šeit ir mīksta. Man patīk Jūrmala pavasarī un rudenī. Es varu iztikt bez mobilā telefona. Ka māja ir milzīga. Mēs nejūtam, ka viņi ir augsta, ka viņi ir liela un masīva. Oh. Super! No, ko skaisti! Programa parengta bendradarbiaujant Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje. Vyras pirti,